Kauno miesto savivaldybė ir TV3 tiesiogiai rodo Lietuvos krepšinio didvyrių Kauno žalgiriečių sutiktuves Karmėlavos oro uoste. Būkite su Žalgiriu ir TV3. Dar kartą labas rytas čempionų Lietuvą, mes transliuojame tiesiogiai iš Kauno Karmėlavos oro uosto. Čia yra apie 10 tūkstančių žmonių ir minios vis dar plūsta. Ir dabar iki lėktuvo nusileidimo liko visai nebedaug, 12 valandą, 7 minutės. Šiame oro uoste nusileis Kauno Žalgirio komanda, naujieji Eurolygos čempionai. Ir dabar mes kalbame su šio verslo rykliais grupė Žas ir vienas reklaminis personažas. Televizijos prodiuseris Linas Ryškus. Su pergalė, vyrai. Su. Vak, norint eterį papult, vat reiks susimokėti, tada papuolė. Vakar Münchenė skambėjo jūsų kartu su Žalgiriu sukurta daina. Papasakokit, kaip jinai buvo kuriama. Jie sukūrė garsus lietuvių kompozitorius Dainius, Dainius. Kad net vardo neatsimenam. Juozas Zinkus atrodo. Lina Zinkus. Labai geras kompozitorius. Kaip jums sekėsi ją dainuoti kartu su Žalgiriu? Mes jį dainavom pirmi, po to atvarė žalgiriečiai, dainavo ir jie. Nu, daina šiaip, sakyčiau, nebloga. Nebloga. Šiandien ją išgirsime. Jo, taip, aišku. Ir ne kartą, manau, bus sugirdima. Galim dabar parepetuoti priedainį. Galit priedainį padainuot. Ulala, hei, hei, ulala, hei, hei, lyga šita danė mums dievas. Eurolyga, ga, Eurolyga, ga, žalgiriečių žino kiekvienas. Taip, visi TV3 žiūrovai, visa Lietuva, dainuokite šitą dainą kartu su mumis ir su Žalgiriu. Nes mes taip turim jiems parodyti savo dėkingumą ir parodyti, kad mokame švesti. O į klausimą, kieno Europa, nuo šiol atsakykime paprastai, Europa mūsų. Kai aš balotiruosiuosi prezidentus, tai balsuokite žmonė. Tai buvo grupė Žas ir šiandien dar išgirsime originalą, šios dainos originalą, kuri dainuos kartu grupė Žas ir Kauno Žalgiris. Taigi būkite su TV3, netrukus mes vėl pasijungsime, galbūt jau tada, kai leisis lėktuvas. Būkite su mumis. Karmėlavos oro uosto ir dabar mano pašnekovas, daugelio Kauno Žalgirių praeito dešimtmečio pergalių liudininkas ir dabar Lietuvos žinių sporto apžvalgininkas Vladas Seniūnas. Ar jūs galėtumėt palyginti ankstesnius sugrįžimus ir tai, kaip dabar vyksta? Aš noriu pradžioje, naudodamas progą, pasveikyti visą Lietuvą su puikia Žalgirio pergalė, tai istorinė pergalė. Aš manau, jinai prilygsta Europos čempionatams 37-39 metai. Dar kartą sveikinu visus, na ir visą tautą, kuri turbūt na, šią naktį taip, na, nemiegojo prie televizijos ekranų, panašiai kaip šitie. Kiek aš žinau, čia buvo žiūrovai jau nuo 12 valandos nakties visą naktį. Na, o jeigu apie palyginimą, tai man įsiminė, kada Žalgiris nugalėjo Maskvos CSKA kur Sabonis rodė tą, kad žasinai. Tada Alekso tauriuose, aš manau, kad turbūt galėjo būti apie kokie 200 tūkstančių žiūrovų. Mes kada lėktuvu atskridom ir pamatėm tą masę, tai buvo fantastinis vaizdas. Ir lėktuvas specialiai Alekso tauriuose nusileido toli tolia ir žiūrovai prasiveržė pro šias užsvaras, aš manau, kad dabar taip nebus. Ir netgi kai kurie žaidėjai ir aš kartu su Garastu, Garastienė buvo, dar kažkas tai nesimenu, tiesiog iš Eriosto teritorijos pabėgom su greitosios pagalbos mašina. Na, ką, nu puikus laimėjimas, aš manau, Linui Kunigėliu labai pasisekė negu man. Budapeštą. Taip, Budapeštą, kur, na, Sabonės truputėlį tenai ką padarysi ir, na, malonu, kad vis dėlto kiekviena karta palieka savo, na, neišdildomą įspūdį, aš turiu mintyje krepšininkus. Buvo Sabonio karta, buvo dar ankstesnių, buvo Lubino karta, buvo pokario krepšininkų karta. Štai dabar turime tokia lietuvėlė maža. Atrodo, na, nebebūs tų krepšininkų. Pasirodo, dabar aš tik tai bijau, kad gali iš to Žalgirio komandos nelikti nieko po šitos Eurolygos, nes jos dabar jau graipsto. Na ir mes visi taip dabar laukiame, lėktuvas truputėlį vėluoja. Aš manau, kad, na, aš jūs noriu pasveikyti. Puiku, jūs pirmą kartą suorganizavote tiesioginę transliaciją, aš manau, tai fantastinis reginys ir už tai jums turi būti dėkinga, na, visi Lietuvos sporto žmonės, visi žmonės, na, dabar penktadienis, paskutinė savaitės diena, tegul niekas nedirba, tegul žiūri šitą momentą. Ačiū jums ir jūs savo akimis matėte, kaip šį rytą atrodo Kauno Laisvės alėja, gal galit keli žodžiu. Kauno Laisvės alėja yra nusiaubta, aš informuoju iškė Lietuvos žmonės. Kiek aš žinau, iki 3 valandos nakties po Laisvės alėją važinėjo automobiliai,
išgriauti visi reklaminiai stulpai, nusiauptas prie Merkurijos fontanas. Čia kolegos pasakojo, kad matė iš namų, iš bendrabučių išmestus televizorius per langus, dujinės plyteles, nežinau, kodėl dujinės plyteles. Ir nežinau, kam reikėjo išmest televizorių, juk Žalgiris laimėjo. Taip kad vaizdas, man atrodo, panašiai turbūt yra ir kitose Lietuvos miestuose ir mūsų sostinėje. Taip, kiek žinau, visur vyko panašios, netgi galima pasakyti, nedidelės riaušės. Žinoma, tai nėra sektinas pavyzdys, bet tai dar kartą rodo, kaip lietuviai džiaugiasi šią pergalę. Taigi priminsiu, kad po 12 valandos 7 minutės lėktuvas su Kauno žalgiriečiais turi leistis Kauno Karmėlavos oro uoste. Nu, maždaug po 10 minučių turėtų kirsti Lietuvos Respublikos valstybinę sieną. Taigi mes visi laukiame, TV3 toliau tiesiogiai transliuos sutiktuves ir dar kartą visus sveikiname. Apie TV programą, nes turime ypatingai svarbų valstybinės reikšmės pranešimą. Dabar yra be 10:12 ir dabar Lietuvos Respublikos valstybinė siena kirto lėktuvas, kuriuo į Lietuvą grįžta Kauno Žalgiris. Už 17 minučių jie turėtų nusileisti Kauno Karmėlavos oro uoste, iš kur TV3 tiesiogiai dabar transliuoja ir transliuos visas sutiktuves. Čia yra susirinkę labai daug žmonių. Galiu pasakyti, kad policija tikrai turi daug darbo, nesunku sulaikyti minę, bet tikėkimės, kad viskas bus gerai. Visa Lietuva laukia grįžtant žalgiriečių. Būkite su TV3. Jau Lietuva, Lietuvoje pusiaudienis ir bet kurią akimirką dabar gali pasirodyti lėktuvas, kuriuo į Lietuvą grįžta Kauno žalgiriečiai. Mes kalbame su Lietuvos Respublikos Seimo pirmininku, profesoriumi Vytautu Landsbergiu. Jūs atvykote pasveikinti. Aš sveikinu visus, kurie vienu jausmu, vienu dvasios pakilimu dabar išgyvena Lietuvos pergalę. Žalgirio pergalė, tai Lietuvos pergalė. Kaip vakar, ar labai nervinotės, kai žiūrėjote šios rungtynės? Buvo vienas laikotarpis, kada buvau suspaudęs pirštus. Ir galvojau, nu nejaugi vėl kaip kadaise atsitikdavo, kad ima ir palūžta, bet ne, nepalūžo. Puikiai atlaikė. Na ir ką galėtumėt pasakyti apie reikšmę šios Kauno Žalgirio pergalės tiek Europoje, tiek netgi galima sakyti ir pasaulyje? Man labai malonu įsivaizduoti ir matyti, kaip iškeltas Lietuvos vardas. Ar tai reiškia, kad vėl ir vėl krepšinis yra pats didžiausias Lietuvos diplomatas ir ambasadoris pasaulyje? Vienas iš didžiausių, tikrai. Ir visiems tiems vyrams reikia spausti ranką, plot per petį, jie padarė puikų darbą. Ir ko palinkėtumėt Kauno Žalgiriui, jų dar sezonas vis dėlto nesibaigė? O, žinoma, laikyti aukštą liniją, aukštą gaidą. Ačiū labai, linkime sėkmės, prisidom prie jūsų sveikinimų. O netrukus mes pasitiksime Kauno Žalgiriečius jau prie lėktuvo trapo. Taigi, jau pasirodė Kauno Žalgirio lėktuvas, netrukus jūs turėtumėte jį pamatyti ir savo ekranuose, o aš palieku šią vietą ir bėgu prie trapo, iš ten pasistengsime paimti kuo daugiau interviu iš Kauno Žalgiriečių ir iš Kauno Žalgirio trenerių. Būkite su TV3. Kurią tiek metų puoselėjo Lietuvos krepšinis, į Lietuvą atkeliauja Eurolygos čempionų taurė! Žalgiri! Skanduojam garsiau. Žalgiri. Žalgiri. Waving your banner all over the place. We will rock you. Sing it. We will rock you. Nematau jūsų rankų. Buddy, you're an old man, poor man, pleading with your eyes, gonna make you zombie someday. You got mud on your face, big disgrace. Somebody better put your bag into your place. We will rock you.
įsivinkite mūsų repeticiją. Ar mes laukiame Žalgirio? Gerai. Tik tai nesistumdykime. Gražuolė taurė turėtų atkeliauti čia, jeigu muitininkai netims. Bet turėtų netimti, nes mes visi jos trokštame. Kas kitais metais laimės Eurolygą? Ar kitais metais komandoje lygs Tajus Asedni? Ar mes to norime? Įsikibkime rankomis ir pasisiubuokime. Juk mes čempionai, mes pagaliau įsipildė mūsų svajonę. Aš matau Amerikos vėliavą, nes kitas varžovas, kurį sutriuškin Žalgiris, bus Amerikos komanda. You brought me fame and fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses, no pleasure cruise. Consider it a challenge before the whole human race. And I ain't gonna lose. We are the champions, my friends. And we'll keep on fighting till the end. We are the champions. Lietuvos avialinijų lėktuvas jau nusileidęs Karmėlavos oro uoste. Ir aš matau, kaip prie lėktuvo privažiuoja trapas. Ir būtent tuoj pat už keletos akimirkų pirmieji, kurie pasirodys. Kas, kaip galvojate, kas pirmas išlips? Kas atneš gražuolę taurę? Mes tuoj viską jums pasakysime. Lietuvos avialinijų lėktuvas jau stovi. Ir sirgalių, išrinktųjų sirgalių grupė taip pat yra šalia. Aš dabar laukiu, kada atsidarys duris ir kada mes pamatysime gražuolę Europos čempionų taurę. Skanduojame Žalgiris! Garsiau jie mūsų negirdi! Dar garsiau. Trapas pagaliau privažiavo, tačiau durys dar neatsidarė.
Kodėl nutylot? Žalgiris. Žalgiris. Štai drabas. Pagaliau, kasgi pasirodys pirmasis. Kol kas dar tik dėjavėjo linijų tarnybą. Pirmasis pasirodo Šabtajus Kalmanovičius. O paskui ir visa komanda Jonas Kasulauskas. Buddy, you're an old man, poor man, pleading with your eyes, gonna make you zombie someday. You got mud on your face, big disgrace. Somebody better put your bag into your place. Skanduojame Žalgiris, jie mus girdė. Ar mes jų laukiame? Naudingiausia žaidėjo prizas. Skanduojame Edinį. Garsiau. Ką jūsai, mes tave mylime? O dabar Žalgiris. Žalgiris. Eurelijų Žukauskas sveikina jūs iškėlęs ranką. Pasveikinkim ir mes Eurelijų, pamojokime. Jie aukščiau, jie mus mato. Somebody better put your bag into your place. We will rock you. Sing it. We will rock you. Everybody, we will rock you. We will rock you. Žuolė taurė jau Lietuvoje. Buddy, you're a boy, make a big noise, playing in the street, gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place, singing Atėjai. Žalgiriečiai jau nulipo ir jie turėtų greit pasirodyti. Žalgiris. Mes sulaukiame tos akimirkos.
somebody better put your bag into your place. We will rock you. Sing it. Štai šiuo taku pasirodys Kauno žalgiriečiai. Paskubinkime Žalgirį. Žalgiris! Jie jūsų negirdė. Thank you.
Va, palaukite, Žalgiris taip pat pasirodys čia. Atsitraukime, nestumkime savo draugų. Atsitraukite ir galiai nesugadinkite šventės patys sau. Skanduojame
Tajusas. Mindaugas. Antoni. Saulius. Aurelius. Dainius. George. Darius. Tomas. Kestutis. Komandos strategas Jonas. Komandos treneris asistentas Algirdas. Komandos gydytojas Robertas. Komandos fizinio parengimo treneris Kas. Komandos mecenatas Šeptajus. Mes Europoje geriausi. Prisiminkime žaidėjų Giedrių. Taip, Giedrius Gustas. Visi atsitraukime. Atsitraukime dabar visi nuo scenos. Aplodismentai koncernui SBA. O dabar paprašysime svečius atsitraukti. Kadangi nori pasveikinti jūs visus grupė ŽAS. Kaip ar
peklys, nuvarytas kūnas ir nubrozdintas kauda kelis. Švilpia klykia, kokia tribūnos, kad vėl būtų taiklus kamuolys. Padariau tarp varžovų vandą, juoda odį aš abiejau. Kaip išmaudyti priešo komandą, nagi pašokite mes jau to jau. Ulala, hei, hei, ulala. You know how it is? Here we go. We can do this. You can do this. Oh. Nepastebimas šešėlis, juoda darba aš padariau. Po minutės petraukėlės atakuojam kur kas geriau. Aš jaučios kaip krepšinio magas ir galiu nemesto įdėt. Aš po aikštelę lakstau zigzagais. Senerį, kad lauski turi manim patikėt. Ulala, hei, hei. Paprašysime visus atsitraukti nuo scenos, kadangi vyks apdovanojimai. Ar Žalgiris nusipelnė apdovanojimų? Vyriausybinių? Todėl mes žodį suteikėme Lietuvos Respublikos Seimo pirmininkui Vytautui Landsbergiui. Vyrai, vyrai žalgiriečiai, ei! Vyrai žalgiriečiai ir jūs remiančios žmonos, padovanojot Lietuvai šventę. Auksinė pergalė, auksiniai vaikinai, susirinkome padėkoti, ko jūs triukšmaujat, pasveikinkim savo auksinius vaikinus. Padarė puikų darbą, jūs jo džiaugiatės. Padarė puikų darbą. Lietuvoje šventė, Lietuva vieninga, paskui Žalgirį. Kad tai būtų, kaip jie žaidė, kaip parodė, ką reiškia vieninga valia. Vienas tikslas. Kad tai būtų mums visur ir visada.
Ačiū jiems. Ačiū už pavyzdį. Ačiū už šventę. Ir už tai, kad iškėlė aukštai Europą ir pasaulį Lietuvos vardą. Manau, tėvynė neužmirš. Sugrįš prezidentas, sugrįš ministras pirmininkas, aptarsim. Ačiū jums, vyrai, už gerą pavyzdį visiems. Ačiū. Ponai ir ponios. Ponai ir ponios, yra gautas telefoninis skambutis iš Jungtinių Amerikos valstijų. Kalbės Lietuvos Respublikos prezidentas Valdas Adamkus. Jungi. Su džiaugsmu sveikinu šaunųjų Kauno Žalgirio krepšininkų laimėjimą. Šis Lietuvos krepšininkų laimėjimas tai yra atstatymas Lietuvos krepšinio šlovės vėl visame Europos vienyte, vėl kontinente. Visa Lietuvos delegacija, kuri šiandieną dalyvauja Vašingtone NATO valstybių vadovų susitikime, tuo pačiu ir Amerikos lietuviai, kurie čia yra suskridę ir susirinkę, siunčia jums, Lietuvos krepšininkai, geriausius linkėjimus. Mes džiaugiamės jūsų pasiektą pergalę. Įdomu, kad vakar ši žinia mus pasiekė kaip tik tą minutę, kad mes buvom pabaigę susitikimą su Jungtinių Amerikos valstybių valstybės sekretorė ir dar neišėjus iš jos kabineto mums buvo praneštas dviejais žodžiais. Mes laimėjome. Žinome, apimti šito džiaugsmo mes jau pasidalinome su aplink esančiais Amerikos valstybių pareigūnais, o šalia stovėjo Lietuvos, Latvijos ir Estijos prezidentai, prisijungė prie šlinkėjimų ir jie taip pat prašė perduoti jums jų sveikinimus. Bet, taigi, daug apie šitą reikalą nėra ko kalbėti, aš manau, kad visa Lietuva šiandieną su mumis džiaugiasi jūsų laimėjimu. Mes esame dėkingi jums ir aš tikiu, kad turėsime progos grįžę į Lietuvą už keletos dienų susitikti ir visiems jums asmeniškai paspausti ranką. Viskas? Tai buvo prezidentas Valdas Adamkus ir George Zidek. O dabar Seimo pirmininkas Vytautas Landsbergis įteiks apdovanojimus žalgiriečiam. Vyrai žalgiriečiai, kol kas jums simbolinis Seimo apdovanojimas. Sidabriniai medaliai, nes mes auksinių neturim, bet patys gražiausiai, kokius galim. Visiems po vieną. Priimkit ir pasidalinkit. Kur Jonas Kazlauskas? Štai jis didžiausias Europos strategas ir taktikas. Jisai didžiausias Europos strategas ir taktikas Jonas. O dabar kalbės Seimo pirmininko pavaduotojas Arvydas Vidžiūnas. Vakar čia buvo Europos krepšinio spalvos. Šitie vyrai iš Europos krepšinio padarė kiaušinį. Vienas klausimas. Ar mes kitais metais turime išlaikyti šitą komandą? Taip! Seimas, prezidentas, vyriausybė ir jūs, normalūs piliečiai, mes turim išlaikyti šitą komandą. Ačiū!
Kalbės Kauno miesto pirmasis pavaduotojas Antanas Adolfas Balutis. Kauniečiai, yra du žodžiai, kurie neatskiriami. Sakom Žalgiris ir žinom, kad Kauno. Kas iš Kauno garsiausias? Žalgiris. Mes laukiame kantriai, kruopščiai ir pagaliau sulaukiame. Kaunas gali parodyti, kad moka sutikti savo atstovus, tuos, kurie garsina Kauną. Visų jūsų vardų nuoširdžiausiai sveikinu Kauno žalgiriečius. Atsinešiau didelį butelį šampano, kurį jums leidus iššausiu į Kauno žalgirio garbę. Atskirai noriu padėkoti žalgiriečių žmonoms ir draugiams, kurios tikrai sudarė ko geriausią sąlygą žalgiriečiams ruoštis varžyboms ir juose nugalėti. Atskirai noriu tarti keletą žodžių mūsų draugams, kurie Žalgiriui padeda. Thank you very much, Mr. Zidek, Mr. Buvi, Mr. Edny. Thank you for your significant and valuable contribution to our biggest victory. Thank you very much. Show. Skanduojam. I would like to say that it is advertisement, Mr. Edney is God. Šampanas Kauno Žalgiriui. O štai ir Lietuvos krepšinio dievas. Ta jūs susėdė. Edney, you what? You weren't. From the whole Žalgiris team, thanks to all the fans, all of you guys, for your support all year. You guys are the number one fans in all of Europe, and we're number one. Next year, you stay here. Kitais metais jis pasiliks. Mes to norime. O dabar paprašysime mecenatą Šabtajų Kalmanovičių. Aš labai prašau 2-3 minutės paklausyti ir pagerbti tos žmonės, kurios pavardės aš pavadinsiu, nes jie tikrai brangi Žalgiriui. Ponas Seimo prezidentas. Ačiū. Aš prašiau. Mes neužsiimę politiką, mes krepšinį žaidžiam. Ir visi žmonės, kurie rendasi čia, yra Žalgirio draugai. Ir aš prašau jos gerbti. Žalgiris naujas prasidėjo Arvidu Saboniu, Katkevičiu. Kur ponas Katkevičius? Čia yra meras Kauno, kuris patikėjo man ir Saboniui, kad Žalgiris atveš taurę. Nepatikėjo. Aš žinojau jau 96 metais, kad tokia diena bus. Gubernatorių to laikų buvo ponas Mikelionis ir didelė ovacija ponui Mikelioniui. Po to atėjo naujas gubernatorius, kuris mus palaikė. Prie manęs ir Sabonio prisijungė SBA prezidentas Martinkevičius Arūnas. Kur Arūnas? Arūnas? Arūnas?
Ačiū Arūnui. Po to atėjo nuostabus žmogus, kuris yra mūsų vadovybės šiandien pirmininkas, Mindaugas Plukas. Mindi. Ir dar vienas Žalgirio savininkas, Rimas Varanauskas. Ir dabar trumpiau. Aš noriu padėkoti Žalgirio Kauno visos Lietuvos mūsų draugam. Jum už tai, kad jūs atėjot. Jum už tai, kad jūs mus palaikot. Be jūsų šita taurė nebūtų Kaune. Šita taurė nebūtų Kaune be Lietuvos vyriausybės. Aš prašiau ir mes susitarėm. Jokios politikos, tik tai dėkojimas. Įsivaizduokit, premjeras atskrydo vakar ir buvo su komanda visą dieną. Ai! Mes gavom iš prezidento pasveikinimą prieš rungtynės. Aš noriu, kad jūs man patikėtumėt. Prezidentas dar prieš rungtynės parašė: nuoširdžiai sveikinu jūs su iškovota į Eurolygos taurę. Ir dabar aš užbaigsiu su galbūt sentimentu, bet man atėjo į galvą, jeigu jūs žinot ir jūs turit žinot, Lietuvos nepriklausomybė, ponas prezidente, prasidėjo nuo Žalgirio. Taip? Ir aš tikiuosi, kad Lietuvos įėjimas, žingsnis į priekį į Europą prasidėjo vakar nuo Žalgirio pergalės. O dabar pakviesime Joną Kazlauską. Jonas Kazlauskas, Žalgirio pergalių garantas, didžiausias Europos krepšinio taktikas. Jūs esat patys nuostabiausi sirgaliai. Prisiminkim pernai metus. Panašiai tą patį laiką, kai mes grįžom su taurė. Jeigu jūs prisimenat, tada mes jums prižadėjom Eurolygą. Aš nežinau, ką daugiau prižadėti. O dabar jūs man pasakykit, kas įveiks iš Europos, kuri komanda įveiks pirmąją NBA komandą? Jūs girdėjote. O dabar pakvieskime Darių Maskoliūną. Darius Maskoliūnas, komandos kapitonas. Ne. Nežinau, ką sakyt, nes čia daug visko prisakė, bet... Mes tam reikalui paminėti visi nusiskudom plikai. Ne kiekvieną dieną Eurolygą laimim, sakė. Toks reikalas, bet galiu pasakyti nuo Dučios, nuo visos komandos, kaip kapitonas. Iš pradžių ačiū visiems mūsų sponsoriai, kas mūsų rėmė. Be jų mes neturėtume tokių legionierių, kokius turime. Va, Ednis yra dievas. Jo. Ir taip toliau, ir Antoni, ir Zidekas, ir taip toliau. Tai ir dar
ačiū didžiulis jums, nes be jūsų mums būtų super sunku. Mes tokį turėjome palaikymą Miunchene, kad nu, mums super malonu čia matyti jūs tiek visus. Ačiū. Ar mes norime išgirsti Saulių Štambergą? Saulių Štambergas. Nieko biškį galvą, suprantat man. Bijau, kad kokio meningito nepasigaučiau, bet toks dalykas, kaip minėjau. Noriu padėkoti visiems tikrai. Didelis ačiū nuo visos komandos, nuo manęs ypač irgi asmeniškai galiu. Visiems, kiekvienam, kad taip sergat, kad linkit mums viso geriausio ir norėčiau, kad kiekvienais metais, kiekvienas rungtynės taip sirgtumėt už mus. Ir mes jums norėsim parodyti labai gražų krepšinį. Ačiū labai. Kur žais sekančiais metais Saulius Štombergas? Kur nori žmonės? O dabar jūs man pasakykite, kas yra Europos blokuotų kamolių karalius? Kas? Kas? Ir taip Aurelijus Žukauskas. Nu ką, visi palinkėjo visiems ir galėm viso ko pagėjausio. Mes padaunojom pergalę, ką galėjom, tą atnešėm šiais metais, nors patys tom netikėm, pakol negrįžom į Lietuvą. Nu ką, norėčiau palinkėti visiems ir galėm taip toliau sirgti už mūsų komandą ir stengsimės džiuginti gražiom pergalėm. Mes norime, kad kalbėtų Dainius. Garsiau Dainius. Kaip kapitonas sakė, buvo toks reikalas. Visi plikai, aš kitaip. Ne, pirmoji eilė noriu padėkoti savo tėvam, žmonai, dukrai ir jum. Daugiau neturiu ką pasakyti. Tomas! Tomai, kur tu? Tomas Masiulis? Jau čia visi prilinkėjo visko. Aš tik prisijungiu prie visų tų palinkėjimų ir tikrai jautėm jūsų palaikymą Miunchene. Žinom, kad visi tik prie televizorių sėdė, nieks po miestus nevaikšto. Ačiū labai. Europos tritaškių metimų karalius Mindaugas. Paplokim, Mindaugas Žukauskas. Ačiū, ačiū, kam tiek aplodismentų. Nepasidariau su savim nieko. Pas mums yra savaitė terminas, per savaitę reikia ką nors ką pasidaryti. Nežinau, ar čia vienas persipjaut, ką čia. Tai va, ačiū visiems, kad susirinkot, labai malonu, mes padarėm, ką galėjom, jūs manau irgi taip pat, ačiū.
Žalgirio repo karalius Antoni. Dirba. When I came to Lithuania, I didn't know what to expect. Kada atvykau į Lietuvą, nežinojau ko laukti. I spoke to a very good friend of mine, Ines Wiley, who played here last year. Kalbėjau su savo draugu, kuris žaidė Lietuvoje paskutinius metus. And he explained to me that guys here in Lithuania could play basketball, that the fans were crazy about basketball. And I told him that I have to see it for myself. He said, if you go and play well, you will see it. And today, we see it. Hey, no one really expected us to do this, but you guys believed in us all year long. And from me and all the other guys on the team, you guys are the one that made this happen, because you guys stayed behind us all year long. Aš paklausiu angliškai. Where will play Anthony Bowie next season? Kur žais Anthony Bowie sekančiais metais? Tyus! Tyus! Hey, what? Here we go. Come on, boy. Come here. Come here. Ačiū. Ačiū labai. Visa gero. Where will play Tyus Edney next season? Lietuva. Lietuva. Ciao, Geris. Lietuva. Viskas. Geriausias Čekijos krepšininkas kas? Labą dieną, Kauno. Kaip sakas? Hey, I just wanted to thank you. Like Anthony said, nobody really believed in us. We come to Munich and all the media saying, you know, you guys are fourth. There's no way you can make it through the semifinals, through the finals. And we did it, you know. And I know that everybody here in Lithuania is just crazy about basketball. And I'm just really proud. I'm just proud to be able to bring you this trophy to Lithuania, to Kaunas, where it belongs, because the best basketball is played right here in Kaunas. Aren't you? Kur žais Džordžas Zidekas sekantį sezoną? Ačiū, visą gero. Kestutės.
Kebrytė, man labai, aš neturiu žodžių, ką pasakyti, aišku, net kaip pirmi metai papuolėm į Eurolygą, aišku, ir iškart į Eurolygos finalą papuolėm, nu, trūksta žodžių. Ačiū labai. O dabar pakvieskime Giedrių Gustą. Žalgirio ateitis, Giedrius. Sveiki. Nu ką, kitais metais pabandysim pakartoti šitą taurę. Ačiū jums visiems. Komandos antrasis treneris Algirdas Brazys. Pirmiausia, tai ačiū, didelis, labai didelis ačiū jums. Tikrai jūs esate šaunuoliai. Šiaip... Ką? Žiūrėjau? Geriau vado? Dar kartą ačiū jums. Šiaip sakau, atvirai, žaidžiame krepšinį pagrindė dėl ko? Tik tai dėl jūsų, dėl sirgalių. Ir tikrai labai ačiū, kad jūs taip šauniai mūsų tinkate visą laiką. Dėl to, sakau, čia mes esame tikrai labai, jau, Lietuvoje tikrai nenustebinti, bet jau žinom, kad skrendam į Lietuvą ir kad žinom, kad tai bus. Tikrai dar kartą ačiū jums. Šiaip dabar galvojant, ko mes dar nepasiekėm. Europos taurę laimėjom, taip? Tarpkontinentinę taurę laimėjom. Eurolygą laimėjom. Koročio taurę laimėjom. Ne. Ne, aš jo klausimu nesutinku su jumi. Kas dabar liko, koks sekantis yra etapas? Lygiai aš tos pačios nuomonės. Spalio mėnesį vyks McDonald's turnyras. Ir aš kaip treneris, pavyzdžiui, šiai dienai matau tik tai tokį vienintelę perspektyvą, kad būtų pirmas kartas istorijoje krepšinio, kad Europos komanda įveiktų NBA. Sutinkat su manim? Ačiū, kad esate tokie optimistai ir mes to tikime. Ir dar vieną klausimėlį noriu tokį, galbūt ne visiems įdomu, šiaip tokį pasiūlymą vieną. Atvirai pasakius, didžiulė dauguma, vos ne visi Lietuvos žmonės tikrai nuoširdžiai palaiko mus. Ir tai yra tikrai didžiulis ačiū nuo visos komandos. Bet, yra daleiskim, noriu vieną pasakyti apie vieną žmogų. Kažkada buvo susirišusi su krepšiniu. Jūs puikiai žinot, tai buvo toksai, nebuvo ir yra, Vladas Jeniūnas, kas krepšiniu domėjosi, jį žinote. Taip, kad šiam momentui, tokie, atvirai pasakysiu, tokiem žmonė, mūsų tarpė tokiem žmonėm yra tikrai ne vieta, nes užsiima grinai tokia antikrepšinio veikla. Paskutinės kalbos, kad 11 žalgiriečių neįleido lėktuvą, dėl to vėlavo ir jūs turėjote mūsų laukti. Čia yra absurdas, nes čia grinai paprasčiausiai vyksta šmeištas. Ačiū jums. Taip, kad prie to pratęsiant tą temą, noriu tik tai pasakyti, šiaip jūs esate visi šaunuoliai ir tos darbo vietos, kuriuose dirba Jeniūno šiai dėdai, tai yra neblogi laikrašiai, Lietuvos žinios, yra radijos stotis, visumoje gana populiari radijos stotis tau. Šiaip, aš siūlyčiau taip, jeigu visumoje tas žmogus dirbs tose laidose ir tose stotise, siūlo visumoje ignoruoti tos dalykus. Jūs pritarėt man? Ačiū jūs, šaunuolė, kaip visada. Sėkmės jums. Žalgirio fizinio pasirengimo treneris Aleksandras. Aleksandras Kosauskas. Aš esu grynas kaunietis.
ir didžiuoja savo miestą. Ir jumis visus, visai sirgaliais, visi, kurie šiandien čia atėjot. Dėkoju visiems mūsų rėmėjams ir dar kartą noriu padėkoti jum. O jeigu su jumoru, tai galiu pasakyti taip. Lietuvoje beveik viskas privatizuota. O mums labai daug padėjo Dainų slėnis. Sakėm, privatizuosim ir Dainų slėnį. Ir jeigu tas mūsų Dainų slėnis jau vadina Killer Hill Europoje, tai matytis mums padėjo užmušti tuos savo pajėgumų, kurie mus netikėjo. O dabar tikrai labai jums labai didelis ačiū. Kas sudrypė Turkijos krepšinį? Kas sudrypė Graikijos krepšinį? Kas sumindė Italus? O dabar kalbės TV3 marketingo direktorius Erikas Antonevičius. Labadiena, aš dar apie tą patį. Kaip ir daugelis minėjo, TV3 ir Žalgiris rodė ir laimėjo Europos taurę, šiemet laimėjo Eurolygą. Ir mes kaip NBA atstovai Lietuvoje, TV3, skambiam ir klausėm, kas bus, jeigu Žalgiris laimės McDonald's turnyrą. Ir NBA vadovai pasakė, jeigu Žalgiris laimės daugiau negu 10 taškų, jie bus priimti į tą patį divizioną kartu su Portland Trail Blazers. Taigi dabar tikslas yra aiškus. O kartu su mūsų rėmėjais mes norėtume duoti kiekvienam žalgiriečiui po naujos kartos Utenos alaus dėžę. Dabar yra geriausia jiem dovana po ilgos kelionės. O dabar kol alus. Kam sponsoros Utenos alus 3 milijonus litų sekančią sezoną? Aš perduosiu Utenos alui, bet TV3 irgi galbūt transliuos, taip? Jūs pažadat? Gerai. Gavom, dėkui jums, 3 milijonus litų. Ura! O dabar, kol žalgiriečiam bus dalinamas alus, jum groja dainuoja grupė Žas, Veronika ir Blesdinga ansamblis. Širdelė, močiutė, rūtelė, ei, ulė, ulė, močiutė, rūtelė. Būtum tu pagimdžius sierų akmenėlių, ei, ulė, ulė, sierų akmenėlių. Sierų akmenėlių, o ne žalinėlėlių, ei, ulė, ulė, o ne žalinėlėlių. Taigi jūs matėte žalgiriečių sutikimo ceremoniją Kauno Karmėlavos oro uoste. Čia suvenyrai iš Miuncheno. Būtent šį turnyrą ir laimėjo Kauno Žalgiris Eurolygos čempionai. Mes su jumis dabar atsisveikiname, tačiau turim pranešti svarbią naujieną, kad šį vakarą Tangomanijoje tiesioginėme eteryje per TV3 dalyvaus visa Kauno Žalgirio Eurolygos čempionų komanda. Taigi būkite su TV3, ačiū, kad žiūrėjote šiandien, būkite sveiki.